Sveiki. Trumpai apžvelgsime avalynės ženklinimui reikalavimus ir taip pat ir kokybei. Aš esu Aušrinė Čepauskienė, Valstybinės vartotojų teisės apsaugos tarnybos vyriausioji specialistė. Tai apie ką mes kalbėsime? Pirmiausia, apie avalynės ženklinimą, tai yra būtent teisinis reglamentavimas, tinkamos prekės, tinkamos kokybės prekių grąžinimas, netinkamos kokybės prekių grąžinimas ir avalynės netinkamos kokybės pavyzdžiai ir priežastys. Avalynės atitiktis teisės aktų reikalavimams yra tokie dokumentai: ženklinimo techninis reglamentas, prekių ženklinimo ir kainų nurodymo taisyklės, Lietuvos Respublikos vartotojų teisių apsaugos įstatymas, mažmeninės prekybos taisyklės, Lietuvos Respublikos civilinis kodeksas ir vaikiškai avalynė yra žaislų sauga, tai yra mažų detalių atsiskyrimo mechaninės savybės. Tai avalynės ženklinimui privalomi šie rekvizitai. Tai yra avalynės sudedamųjų dalių medžiagos, avalynės kilmės šalis, jei prekė įvežta ne iš ES, avalynės kaina, avalynės paskirtis, tai labai reikalinga sportiniai avaliniai ir visa informacija apie prekę turi būti suteikta vartotojui iki pirkimo ir valstybinė kalba, tai yra lietuvių kalba. Pagrindinės avalynės sudedamųjų dalių medžiagos tai yra avalynės viršus, avalynės pamušalas ir avalynės padas. Avalinės dalys gali būti nurodomos piktogramomis arba rašytinėmis nuorodomis ir ši informacija turi būti pateikta bent ant vienos pusporės. Informacija gali būti spausdinta, priklijuota, įspaudžiama arba pateikta prie avalynės pritvirtintoje etiketėje. Elektroninėje parduotuvėje ši informacija turi būti pateikta prie prekės aprašymo. Visą šią informaciją teikia gamintojas, ne pardavėjas, gamintojas. Ženklinimas turi būti patikimai pritvirtintas, pasiekiamas vartotojui, o piktogramos privalo būti tokio dydžio, kad būtų lengva suprasti joje pateiktą informaciją. Avalynės ženklinimas negali klaidinti vartotojo, jei rašytinės nuorodos apie medžiagos, jos turi būti lietuvių kalba. Avalynė prekiaujantis ūkio subjektai turi garantuoti, kad vartotojas būtų tinkamai informuotas apie avalynės dalim ženklinti naudojimų piktogramų reikšmes. Todėl piktogramų reikšmes rekomenduojame pateikti matomoje vietoje visose avalynės mažmeninės prekybos vietose, taip pat internetinėse parduotuvėse ši informacija turi būti pateikta. Draudžiama parduoti avalynę, kuri nėra paženklinta teisės aktų nustatyta tvarka. Kaip ir minėjau, už avalynės ženklinimą atsako gamintojas ir jos teisingumą. Tai kaip yra piktogramos kokios, tai yra avalynės viršaus štai tokia piktograma, tai yra išorinė avalynės dalis, prie kurios yra pritvirtintas padas. Pamušalas ir įklotė yra štai tokia piktograma, tai yra avalynės viršaus ir vidpadžio pamušalas, sudarantis avalynės vidinį paviršių. Ir padas. Detalė pritvirtinta prie avalynės viršaus. Kiekviena iš tų sudedamųjų dalių gali būti pagaminta iš tam tikrų medžiagų. Tai odos piktograma, oda padengta dirbtinė valktimi, tokia piktograma yra, tekstilė ir kitos medžiagos. Atkreiptinas dėmesys, kad tekstilė tai yra visos medžiagos, visos tai ir sintetinė, ir vilna, ir neaustinės medžiagos. Kitos medžiagos tai yra guma, sintetika.
Prie medžiagų visų šitų pateikimo gali būti ir papildoma informacija. Tai kaip ir minėjau, galite, jeigu tai tekstilė, gali gamintojas nurodyti, kad tai yra, ta tekstilė yra ten 90% vilna, kaip pavyzdys. Ir visa šita informacija, jeigu jinai kažkokia yra rašytinė, jinai turi būti suteikta iki pirkimo ir valstybinė kalba. Jeigu parduodate dėl kokybės trūkumų nukainuotą avalynę, kainų etiketėje ar kitaip raštu turi būti suteikta atitinkama informacija, dėl ko avalynė nukainuota, kokia jos kaina, ar suteikiama garantija dėl šio trūkumo ir panašiai. Tam defektui, jeigu dėl jo nukainuota, galite ir nesuteikti garantijos. Tinkamos kokybės prekių keitimas ir grąžinimas. Vartotojas gali grąžinti jam netikusią kokybišką prekę per 14 dienų. Pirkėjo reikalavimas pakeisti daiktus ar juos grąžinti tenkinami, jeigu daiktai nebuvo naudojami, nesugandinti, išsaugotos jų vartojamosios savybės, bei jie nepraradė prekinės išvaizdos. Tai yra, kad pardavėjas juos galėtų parduoti vėl. Netinkamos kokybės prekių grąžinimas. Tai turbūt visi žinote, kad jei parduota netinkamos kokybės prekė, vartotojas turi teisę kreiptis per 2 metus dėl broko ir savo pasirinkimu reikalauti iš pardavėjų nemokamai pašalinti trūkumus, nemokamai pakeisti tinkamos kokybės daiktų, atitinkamai sumažinti kainą arba vienašališkai nutraukti sutartį ir reikalauti grąžinti sumokėtą sumą. Vartotojas neturi teisės nutraukti sutarties, jei daikto trūkumas yra neesminis, sakysim, mažareikšmis. Netinkamos kokybės prekių taisymas ir keitimas. Tai jei vartotojas sutinka su prekės taisymu, tai šis trūkumas turi būti pašalintas per protingą terminą. Atkreipkite dėmesį, kad visos garantijos yra pratęsiamos. Tai yra tokiam laikui, kuriuo vartotojas negalėjo naudotis daiktų dėl trūkumų. Taip pat pardavėjui keičiant daiktą naujų per nustatytą kokybės garantijos terminą, tam naujai daiktui taikomos tokios pat garantijos terminas, koks ir buvo nustatytas ir įsigytam daiktui. Taip pat pardavėjas turi teisę atsisakyti pakeisti prekę, jei dėl to pardavėjas patirtų neproporcingų išlaidų. Kaip pavyzdys, jei vartotojas įsigijo prekę už 50 eurų, čia dažnai būna per išpardavimus ir paskui ateina ir sako, man pakeiskite į kitą dydį, bet jau ši prekė pas jūs kainuoja ten 100 eurų. Tai jei jūs patirėte šitas išlaidas, jūs galite nekeisti prekės, o grąžinti pinigus. Jei pirkėjas kreipiasi dėl nekokybiškos prekės ir jūs sutikote grąžinti pinigus, tai privalote ne vėliau kaip per 15 dienų daikto priėmimo dienos grąžinti sumokėtą kainą pagal pirkimo dokumentą. Jei vartotojas kreipiasi dėl netinkamos kokybės prekės keitimo ar grąžinimo rašytinių prašymų prekės pirkimo vietoje, turi kreiptis rašytinių prašymų. Prie prašymo pridedamas prekės pirkimo pardavimo patvirtinantis dokumentas. Ir jei pardavėjas nesutinka su vartotojo reikalavimus, privalo per 14 dienų nuo kreipimosi dienos pateikti vartotojui išsamų motyvuotą atsakymą. Dabar trumpai apžvelgsim
pagrindinius tokius avalynės netinkamos kokybės pavyzdžius, keletą nuotraukų įdėjau ir apkalbėsime juos. Tai tokie tikrai, kur yra nekokybė, tai pado atsiklijavimai, ir čia keletą nuotraukų įdėjau, trūkinėja viršaus odos sluoksnis. Čia įdėjau pavyzdį lakinės odos, jai labai dažnai būna, susidaro pūslės, kurios paskui trūksta ir tokia oda yra nepritaikyta, galimai nepritaikyta mūsų sąlygom. Padų sluoksnių atsisluoksniavimas, trupėjimas šioje vietoje matomas, kad vidurinis sluoksnis sluoksniuojasi, trupa. Pado trūkimai, skilimas, lūžimas pado, kai iš tikrųjų matosi, kad tai yra avėta, jokių mechaninių pažeidimų nėra ir padas trūko. Netinkamos odos padengimai arba netinkamos odos struktūra. Pirmoje nuotraukoje kairėje mes matome, odos padengimas yra blizgus, bet tik kažkur prisilieti ir tas blizgus padengimas nueina. Tai tikrai netinkama kokybė. Kitoje nuotraukoje matome, kad avint matosi, kad yra nekokybiška oda, nes jos struktūra visa aižėta. Dar netinkamas odos padengimas, tai yra, kai tu tik prisilieti kažkur tai, nes batus mes avime ir mechanikos neišvengsi, bet tik prisilietus viršutinis odos sluoksnis nusilupa, tai nėra gerai. Arba batas ir viena detalė yra jos spalva pakitusi avėjimo metu. Tai irgi nekokybiškos odos pavyzdys. Nekokybiška oda gali būti, kuri išpjauta iš paslėpsnių, taip vadinamų odos paslėpsnių, tai yra, jie yra nekokybiški ir šitos odos nekokybė pasimato tik avint. Tai yra, jinai trūksta, kaip popierius plyšta. Arba gali būti nusklembimai per ploni ir tada avėjimo metu oda irgi trūksta. Pado apsiuvimas netinkamas, jeigu pradeda lysti iš apsiuvimo siūlės siūlai. Dabar labai populiarus yra perforavimas viršaus medžiagų. Ir šitoj nuotraukoje pateikiau pavyzdį, kaip tarp perforacijų atsiranda trūkimai. Tai gamintojas neįvertino, kad bus avima ir gali trūkti. Šiaip neturi perforacijų vietoj būti trūkimai. Plyšimai palei pado briauną. Tai yra gan dažnas paslėptas gamyklinis defektas, kuris išryškėja tik avint. Tai yra pašiaušiant odą prieš pado priklijavimą, buvo per giliai pašiaušta arba atžymėta pado priklijavimo vieta per giliai ir jinai avėjimo metu trūksta. Taip pat gali būti, dabar kaip tik žiema artėja ir batų viršaus odos gubriai ir nenuvalomos apnašos batams sudrėkus. Tai atkreiptinas dėmesys, kad tai nėra druskos. Druskos nusivalo tos, kurios vaikštant nuo šaligatvių mes turime, bet būna tokie net odoje gubriai, tai yra netinkamos odos išdirbimas, neišplautos kažkokios cheminės medžiagos išdirbant odą. Lūžo vidiniai pado metaliniai linkiai, čia gal daugiau aukštakulniai, avaliniai, netinkamai pritvirtinti pakulniai, kurie juda bato atžvilgiu, irgi daugiau aukštakulniai, deformuotas kietasis užkalnis ar kietoji noselė. Tai jinai gali būti netinkamos kokybės, tai yra kietinančios detalės užkulniui ir noseliai ir jos gali būti netinkamos kokybės, kurios deformuojasi, trūksta, tai pati medžiaga netinkama. Nuplyšę batų, gal daugiau basučių, dirželiai,
Dėvėjimo metu girdimas iš batų vidaus atsirandantis garsas. Tai dažniausiai garsas atsiranda tarp pado ir batvirščio atsiradus oro tarpui. Tai irgi išryškėja dėvėjimo metu. Ir dėvėjimo metu ryškėjantis atskirų odos detalių spalvinis ar struktūros odos nevienodumas. Buvau pateikusi net nuotraukas. Taip pat gali būti kurpalio atžvilgiu asimetriškai užtrauktas batviršis ar priklijuotas padas. Tuomet gali avint traumuoti koją, toksai defektas. Detalių sustorėjimai bato viduje irgi gali traumuoti koją, jeigu jie yra viduje. Odinių padų išsisluoksniavimas, taip pat grubus viršaus odos detalių sujungimai, kurie net per pamušalą gali traumuoti koją. Vienas toks iš defektų gali būti batų viršaus medžiagos dažo joms sudrėkus. Iš esmės bato viršus gali kažkiek tai dažyti, bet jei, kaip pavyzdys, ant šviesių batų yra uždėtos kažkokios ryškios ar tamsios odinės detalės ir išėjus į lauką jos sudrėko ir nudažė visą batą, tai taip neturi būti. Batų pamušalas dažyti negali. Mes negalime nusimovus batus būti su dažytomis kojomis. Nevienodas batų dydis poroje. Čia toksai, kai būna vartotojas nepastebėjo, pardavėjas tai pardavė ir pusė dydžio ar dydžių skyrėsi batai, bet aš jau juos užsidėjau ir avėjau. Ir tik tada pastebėjau, tai jūsų, tai yra nekokybė, nes batai turi parduoti būti vienodo dydžio. Labai dažnas būna puošybinių detalių netinkamas tvirtinimas, nes daug visokių būna papuošimų ir kurie blogai užtvirtinti ir jie nukrenta. Netinkamos kokybės priežastys, kodėl batai praleidžia drėgmę. Tai pirmiausiai batai gali praleisti drėgmę per padų prisiuvimo siūlę. Tai neturėtų praleisti per šią siūlę, tos siūlės adatos dūriai turi būti hermetizuoti. Taip pat gali būti tarp pado ir batviršio kažkokie tarpai, kurie patenka į vidų ir drėgmė būna bate. Ir jei yra batai su membrana, taip vadinami neperšlampami batai, tai iš išorės vanduo neturi patekti. Bet atkreipkite dėmesį, kad tokiuose batuose koja prakaituoja ir atsiranda vidinė drėgmė. Šitoj vietoj informacija labai svarbi suteikti vartotojui, kad tokie batai netinkami nešioti kambaryje, ofise ir taip toliau. Tai yra lauko avalynė. Tekstiliniai batai gali praleisti vandenį, oda taip pat praleidžia drėgmę, tai yra normalu, jin kvėpuoja ir iš vidaus, ir iš išorės praleidžia drėgmę. Trūkumai, kuriuos rekomenduotume taisyti, tai iširusios siūlės, kurias įmanoma sutaisyti, bet ne visas siūlės galima sutaisyti, nes jeigu tai membraniniai batai ir iširo siūliai nelabai sutaisysime. Nukritusios ar nudėvėtos pakalos, iškrito batraiščių varstymo akutė ar kabliukas, jeigu turite galimybę, galima taisyti, tai mažareikšmiai trūkumai, sutrūkinėjo batraiščiai, dažniausiai batraiščiai sutrūkinėja, aišku, nuo per didelės tempimo jėgos, arba gali būti ir dėl akučių draskimo. Tai galima keisti batraiščius. Atsiklijavo, deformavosi įklotės keičiama detalė, nukrito dekoratyvinės detalės, jei jūs turite galimybę, galima jas pritvirtinti, ar jei detalė pamesta, bet turite jas pakeitimui, galima tvarkyti, rekomenduojam tokias
tokią nekokybę tvarkyti, atsiklijavęs pado rantelis taip pat taisoma. Atkreipkite dėmesį, kad pataisius turi nepakisti prekinis vaizdas ir avėjimo savybės. Nereglamentuojamos galimos nekokybės priežastys. Slidūs padai, tai tikrai nereglamentuoja, gamintojas turėtų žiemai dėti neslidžius, medžiagas, kurios neslystų, batai praleidžia šaltį, šąla kojos, tai vartotojas renkasi pagal būtent medžiagas, kurios ir buvo deklaruotos, kurias nurodė gamintojas. Tai gali šalti kojos, jeigu jis pasirinko netinkamai ir batai trina, spaudžia kojas, tai jei nėra iš tikrųjų jokių matomų sustorėjimų, pagaminimo defektų, tai reiškia netinkamai pasirinkta avalynė, batams panaudotos per kietos detalės, vartotojas tūkstančiai tų yra modelių ir vartotojas renkasi pagal save ir turi tai žinoti, jos gali būti kietos, taip gamintojas sugalvojo. Leidžia vandenį tekstilę ar odinę avalynę, tai gali leisti vandenį. Ir pabaigai noriu pažymėti, kad tikrai yra svarbu suteikti informaciją vartotojui. Ir būtų labai gerai, kad ta informacija suteikta būtų raštu apie avalynės įprastinę ar specialią paskirtį, kad jis žinotų, kur ta avalynė naudojama, sezoniškumą, kokiomis klimatinėmis sąlygomis tinkama naudoti. Kaip pavyzdžiui, jeigu tai perforuota avalynė, tai jinai galimai netinkama naudoti per lietų ar ten žiemą, o parduodama kaip rudeninė žieminė avalynė. Ir avalynės priežiūra, nes nuo avalynės priežiūros tikrai daug kas priklauso ir informuokite vartotojus ir gal ir vartotojai ir avalynė dėvėsis ilgiau ir mažiau tų nekokybės pavyzdžių bus. Taip pat neplatinkite avalynės, kuri turi akivaizdžius defektus. Jau atėjus į parduotuvę matai, kad batas turi atsiklijavimus ar dar kažką, tai tokios avalynės jūs neturite pardavinėti. Jei pardavėte netinkamos kokybės avalynę ir vartotojas jūs kreipiasi, tai siekite kompromiso, spręsdami ginčą taikiai, siūlykit nuolaidas, vartotojai yra supratlingi ir iš tikrųjų jie sutiks keitimus. Nereikia, kad jie iš karto eitų į neteisinės institucijas ir kad būtų sprendžiamas ginčas. Taigi linkiu jums parduoti saugią ir tinkamos kokybės avalynę. Ačiū.